Butai brangs yra tapę jau medinių juokelių klasika, tačiau realybė vis dėlto rodo savo ir bent jau pastaruosius 10 metų mes matome nuolat kylančias kainų kreives ir tai yra ne tik Vilniuje. Ir pavyzdžiui, Vilniuje tame pačiame ekonominės klasės segmento būsto kaina šiais metais jau pasiekė 3200 eurų už kvadratą. Ir ką tai reiškia miestui, jo gyventojams, jaunoms šeimoms, tai pačiai NT rinkai, gal mes jau net nebeturime tos tikrosios ekonominės klasės. Apie tai šiandien ir dar kur kas daugiau mes ir pasikalbėsime su ekonomistu Mariumi Dubnikovu, Revolut atstove Bernate, Registrų centro duomenų analitiku Pauliumi Rudzkiu, NT ekspertu ir centro Kubo vadovu Viktoru Račkovskiu ir Omber Group plėtros direktoriumi Luku Geležausku. Ačiū visiems, kad sutikote prisijungti prie mūsų diskusijos. Ir pradėti norėčiau nuo to, kad įperkamas būstas, anglakalbių vadinamas affordable housing, lietuviškai verčiasi į įperkamas arba prieinamas būstas. Tai pirmą pamėginkime susikalibruoti, kaip mes suprantame, kas tai yra tas įperkamas būstas, kaip mes jį suprantame, kad galėtume po to diskusiją apie tai plačiau ir kalbėti. Tai prašau, Mariau, nuo jūsų. Įsijungit čia pačioje. Sveiki visi. Tai labai reliatyvu, ta prasme, kai visą laiką kalbė apie vertės ir ar tai bus įmonė, ar bus nekilnojamas turtas, ar bus bet koks kitas turtas, iš esmės labai reliatyvu, kas yra prieinama ir kas neprieinama, nes tai priklauso nuo pajamų. Tai tikriausiai vystant temą, ar Vilniuje prieinamas būstas, tai vėlgi galima kelti klausimą, ar Vilniečiai prieinamas būstas, ar prieinamas tam žmogui, kuris atvažiuoja į Vilnių iš regionų. Tai čia turbūt tą diskusiją mes tą išvystysim, bet iš esmės sakyčiau, kad prieinamas būstas yra tas, kuris atitinka tavo galimybės ir lūkesčius. Tai aš norėsiu vystyti vis tik tai tą temą, kiek mes sudedame lūkesčio į tai, ką mes norime turėti. Tai reiškia, kokios kokybės tai turi būti būstas, kokios turi būti sienos, kokie turi būti langai, kokie turi būti vaizdai per langus ir panašiai, nes lūkesčiai dažnai lenkia mūsų galimybės. Ir iš to ateina, kad būstas yra neprieinamas, o galbūt mūsų lūkesčiai yra tiesiog per daug aukšti. Prašau. Tai turbūt žiūrint iš banko perspektyvos, ar ne, sveiki visi, dar kartą norėčiau pasakyti, kad mums turbūt prieinamas būstas ne tik yra kainos ir kokybės ar nesantykis, bet taip pat ir finansinės atsakomybės klausimas. Tas būstas, kurį nusiperka jauni žmonės, jaunos šeimos, dažnai į tą pirkimą būna įtrauktas ir bankas. Ir ilgalaikį perspektyvoje turbūt turim pagalvoti, kaip vis dėlto, išsirinkau būstą ir ar galėsiu už jį mokėti po 3 metų, po 5 metų ar ne ilgalaikį perspektyvoje. Ar tai bus tvarus sprendimas, ar tai netaps našta ateityje. Tai turbūt iš banko perspektyvos norėčiau paplėtoti tą klausimą, kaip įperkamas būstas ar ne, koleruoja su ateities pokyčiais ir panašiai, ar ne, ir kaip tai galėtų būti tvarus sprendimas įmant būsto paskolą. Sveiki. Tai aš tai į tą savoką affordable housing žiūriu labai paprastai per tiesiog išlaidų būstui prizmę, tai yra kokią pajamų, ar išlaidų dalį nuo pajamų sudaro būtent išlaidos būstui, nesvarbu, nuomai ar įsigijimui, paskolai, tai ten žiūrint pagal įvairius rodiklius, dažniausiai sakoma, kad tai turėtų neviršyti 30% pajamų. Tai šiuo atveju, jeigu žiūrint Vilniui, tai vadinasi, tai turėtų būti nedaugiau kaip kokia maždaug 600 eurų, žiūrint į vidutinį tokį statistinį Vilnietį vidutinį. Jeigu žiūrint bendrai Lietuvoje, tai turėtų lyg ir neviršyti tų 500. Tai va. O toliau ten galima išvedinėti vairius, tai yra ar tai kiek tu ten kvadratų įperki, ar koks tas būstas, tai yra kas tas vidutinis būstas, ar tai 50 kvadratų, ar 40, ar centre, ar regionuose, ar įvairiur, tai čia gal tokia platesnė diskusija. Šiaip iš tikrųjų, tai labai pritarčiau Marijui, kad yra labai tas skirtumas iš to prieinamas ir įperkamas. Tai kas tas įperkamas, tai yra visas būstas, tai mes kiekvienas galim turbūt įpirkti tą būstą, tik tai reikia nustatyti tą vietą. Tai, aš nekalbu vieną apie Lietuvą, tai kiekvienoj
kažkur vis tiek mes kažką įpirksim, ja, bet tas prieinamas ir koks mūsų poreikis ir tas lūkestis būtent į tą norimą turėti tą būstą, tai jis labai keičiasi. O iš principo, jeigu iš tų skaičių žiūrint, tai kad jis išaugo ir tas įperkamumas sumažėjo, tai ar iš tikro tai yra labai blogai, ar pavyzdžiui, jeigu ten, sakykime, tarkim, Rygos atvejai žiūrint, kad ten tas įperkamumas yra ženkliai aukštesnis, tai ar tai gerai, kad ten tie butai yra pigesni ir kad tenais ta šalis, taip sakykime, neturi tos galimybės sukelti ir turėti lūkestį didesnių tų kainų. Tai čia yra irgi klausimas. Sveiki. Tai aš pritarčiau Pauliui, kad tai yra techninė definicija. Trečdalis pajamų, nedaugiau negu trečdalis pajamų, kad tai būtų tvaru, bet aš turbūt iš vystytojo perspektyvos kalbėsiu, ar ne? Tai iš vystytojo perspektyvos įperkamas būstas ir įperkamo būsto projektai eina prieš kiekvieną komercinį vystytojo instinktą. Ypač tokioje rinkoje, kurią mes turime dabar. Tai jeigu vystytojas nusprendžia eiti į šitą rinką, ką mes Ombergo grupėje esame nusprendę daryti, tada reikia atsakyti daug klausimų, kodėl tu tą darai ir kaip tu tą darai. Tai šitą galėsiu paplėtoti, bet iš esmės aš manau, todėl mes ir neturim įperkamo būsto, kad natūraliai savo eiga tas neatsitinka. Vystytojas neturi visiškai jokių paskatų tą daryti. Amerikoje buvo anksčiau tokia laida, gal dar ir dabar yra, vadinasi The Biggest Loser. Susirenka labai didelių gabaritų amerikiečiai ir kas numeta daugiausiai svorio, tas laimi didelę pinigų sumą. Ar ne? Tai tas, kas daugiausiai stengiasi, mažiausiai valgo, daugiausiai sportuoja, tas laimi. Šitoj situacijoje tas vystytojas, kuris stengiasi daugiausiai sportuoja, uždirba mažiausiai, nes affordable būsto maržos yra nedidelės. Tai natūralu, kad jo ir nėra daug Vilniuje ar bet kur kitur pasaulyje. Natūralu, kad staiga apibrėžimą suformuluoti per pirmas kelias minutės tai nėra paprasta ir turbūt neužtektų visos dienos, bet vis dėlto tada matome, kad kalbame apie segmentavimą, nes, kaip pradėjo ir Marius, ir papildėte jūs, tai kad tas prieinamumas kiekvienam yra skirtingas. Ir mes tada jau iš karto žiūrime į skirtingus segmentus ir vėlgi žiūrint tada į statistiką, šios vasaros statistiką, kuri rodo, kaip iš tiesų nerealiai gyvena nekilnojamo turto rinka Vilniuje, taip pat ir kituose didžiuosiuose miestuose, bet mes matome, nepaisant gerų pirkimų arba pardavimų, žiūrint iš kurios pozicijos žiūrėsi, vienas dalykas yra įdomus tai, kad didėja vidutinės klasės pardavimai ir mažėja ekonominės klasės. Ir ar tai gali būti vėlgi dėl mano paminėtos tos ribos jau, kur yra 3200 eurų už kvadratą, kad per daug ekonominė klasė priartėjo prie vidutinės ir tada mes natūraliai formuojame klausimą, tai ar mes turime įperkamumo problemą Vilniuje, ir nes pardavimai yra neblogi, bet ar yra, kad dalis pirkėjų vis tiek lieka už to įperkamumo ribos dėl tokių kainų sukilimo ir jau reikia pradėti kalbėti apie, vėlgi segmentavimą iš kitos pusės, kad ar yra ekonominė klasė tikroji. Tai ar mes turime įperkamumo problemą Vilniuje, jeigu galima, aš paprašysiu registrų centro gal atstovo turinčios šiek tiek statistikos apie tai, po to Marių. Pačioje veikia. Gerai. Tai iš tikrųjų labai sunku pasakyti, ar mes turim perkamumo problemą, jeigu žiūrėti bendrai pagal tą minėtą mano tokį techninį vidutinio atlyginimo ir kažkokio vidutinės kainos santykį, tai nėra kažkokia labai tragiška situacija, galima, sakykime, už tos mano minėtus 600 eurų maždaug per mėnesį išlaidos, tai yra bent jau kažkai neprestižiniai vietoje, tikrai būstą įsigyti galima, turbūt ir išsinuomoti galima kažkokį nelabai didelį būstą. Taip pat, žiūrint per paskolą, tai netokia maža paskola yra. Mes gal šiek tiek netitinkam tokio rodiklio, kad vienas yra irgi, kad reikėtų kažkoks vidutinis būstas turėtų maždaug sudaryti 60 mėnesių, tai yra 5 metų atlyginimą. Tai dabar mano ten skaičiavimai sudarytų kokių 6-7 metų atlyginimą. Tai mes lyg ir judam į tą truputį neįperkamumo prizmę. Bet čia vėlgi labai tokia yra didelė dinamika, nes tai priklauso nuo pajamų. Ir tokia įdomi pakankamai statistika, pasižiūrėjau, kaip keitėsi būsto kainos per paskutinius 10 metų, tai yra nuo 2015. Ir kaip keitėsi vidutinis atlyginimas.
tai vidutinis atlyginimas augo maždaug vidutiniškai per metus 10,2%, o būsto kainos augo apie 10%. Tai yra... Pajamos viršio kvadratų kainą. Tai yra, bet čia jau tokios paklaidos. Tai yra, iš esmės mes turim maždaug santykį labai panašų, ką ir turėjom 2015 metais. Jeigu atskirais momentais žiūrėtum, pavyzdžiui, tarp 2015 ir 2020, tai atlyginimai augo daugiau negu būsto kainos. Tarp 2020 ir 2025 būsto kainos augo labiau negu atlyginimai. Tai jeigu paimi visą periodą, mes turim labai panašią situaciją, tai yra šitame santykiai. Aš labai trumpai sureaguosiu, tai iš tiesų mes turime apsibrėžti, kas yra išvestinė. Ar, pavyzdžiui, būsto kainos yra tas faktorius, kuris lemia jo įperkamumą, ar lemia pajamų mūsų pokytis įperkamumą. Ir čia yra didžiulis skirtumas. Jeigu ten paimsim kokius nors Britus, kur yra ten nusistovėjusi rinka ir tenais nekilnojamas turtas beprotiškai brangus yra, arba šveicarus kokius nors, tai tenais reiškia lemiamas faktorius yra pats nekilnojamas turtas, nes jis kainuoja tiek. Ir čia yra tavo bėda, kiek tu uždirbi, ar tu mažai uždirbi, ar daug uždirbi. Čia atlyginimas tavo lemia, ar tu gali nupirkti ar ne. Lietuvoje yra visiškai atvirkščiai. Tai yra, kai mes turime jau realiai 10 metų tikrai, turime praktiškai be krizės nuo 9 metų jau 16 metų, krizės čia kaip ką vertinsim, bet be krizės 16 metų su beprotišku atlyginimo augimu, tai sakyčiau, net mums negalioja tas klasikinis požiūris dėl 30% pajamų. Realiai tu turi pirkti tiek, kiek pajėgi nupirkti. Jeigu tavo pajamos auga po 10% 10 metų į priekį, tai reiškia, tau po 10 metų tas procentas bus absoliučiai niekam nesvarbus. Nes tavo pajamos, tai jeigu tu nupirksi ir 40 maksimalų procentą, tau liks jau, duok dievė, 10 turbūt beliktų. Tai čia yra šita išvestinė. O paskui yra kiti momentai. Ta prasme, ar man reikia to pirkti, ar nereikia pirkti. Ta prasme, iš esmės, ar aš noriu, pavyzdžiui, prisinkaruoti prie nekilnojamo turto, ar nenoriu. Ar aš noriu būti investuotojas į nekilnojamo turto, ar nenoriu. Čia irgi galėsim padiskutuoti, nes čia yra labai svarbus momentas, nes Lietuvoje mes turime su tokiu ekonominiu augimu ir atlyginimo augimu turime labai įdomų faktorių, tai yra, kad nekilnojamas turtas yra vienas labiausiai leidžiančių turėti investicinį svertą. Tai yra turėti didžiausią skolos lygį, nes akcijose neturėsi tokios skolos lygio. Ten, nekalbėkime apie valiutas arba dar kažką, tai, bet normaliuose investicijose tokio sverto tu niekada negausi. Tai va čia jaunam žmogui, netgi tas affordable house, jeigu tu gali pirkti, tu jį pirk, nes jisai duoda tau ir svertą, ir didelis galimybės. Bet čia dabar nuo įperkamumo problemos peršokom į galimybės investuoti, tai gal truputį šiek tiek apsibrėžiam į tą įperkamumą. Jo, bet čia yra irgi svarbus momentas. Tai prasme, įperkamumas mes irgi prie jo prieisim, bet įperkamumas ir galimybės investuoti yra labai tarpusavy susiję. Taip, prašau. Aš gal norėčiau sureaguoti tai, ką Paulius sakė, ar ne? Tai kalbam apie vidutinį uždarbį, kalbam apie vidutinį būsto kainą ir panašiai. Vidutiniai dalykai iš esmės neegzistuoja, ar ne? Warrenas Buffettas sakė, kad aš niekada neeičiau per upę, nebriščiau per upę, kur vidutiniškai yra metro gylio. Nes vidurkis nieko nereiškia, tu gali paskesti toje labai lengvai upėje. Tai čia irgi panaši situacija, ar ne? Vilniuje vidutinis atlyginimas, atskaičius mokesčius, yra šiek tiek virš 1500 eurų. Mediana bus gerokai mažesnė, ar ne? Vilniuje yra daug žmonių, kurie uždirba daug. Tai mediana bus mažesnė negu 1500, bet sakykime tie patys 1500. Vadinasi, daugiau negu pusė vilniečių, kurie gauna algą, neuždirba to. Ar ne? To 1500. Ką tu gali įsigyti už 1500, jeigu tu perki ekonominę klasę, kuri dabar prasideda nuo 3200. Ar ne? Tu gali įsigyti apie 33 kvadratus, tu jų neįsirengsi, tu nemokėsi mokesčių, bet tu jau išleisi apie 500 eurų, kas yra tavo tas daugiau negu trečdalis. Ne? Tau reikia galvoti, kaip įsirengti, tau reikia apdailos, tau reikia baldų, panašiai. Arba tu pirksi seną būstą, kurio išlaikymo kaštai gali būti didesni ir panašiai. Tai mano akimis daugiau negu 50% vilniečių, būdami vieni šeimos ūkyje, negali įsigyti didesnio negu 33 kvadratų būsto. Ar ne? Tai ar yra ta problema ar nėra? Aš sakyčiau, kad jinai tikrai yra. Bet tiesiog, kadangi pardavimai yra geri, kadangi kainos auga ir žiūrime į vidurkius, užmaskuojam problemos mastą. Bet aš manau, kad tas mastas ateityje tik didės. Dar šiek tiek apie įperkamumą, Viktorai, apie dešimtmečio tendencijas ir vystimąsi tam tikrai jau šiek tiek užsiminė. Jūs analizuojate rinką ir matote, kaip keitėsi kvadratai, kuriuos galėjo pirkti. Ir tai irgi yra vienas iš charakteristikų, kad aš galiu įpirkti tarsi, bet ar aš visada galiu įpirkti tiek, kiek norėčiau, ne tiek, kiek svajočiau, be abejo, svajonių būstas yra vienas dalykas, bet tiek, kiek norėčiau ir tiek, kiek galiu. Ir ar ta kvadratūra keičiasi per pastarąjį dešimtmetį?
Be abejo, jinai keitėsi, jinai turėjo lygiai taip pat irgi tas bangas ir šiandien dienai, tai paskutinius kelis metus tas įperkamumas jisai krito, bet jisai šiandien yra augantis, todėl kad mes turėjom kelis metus labai žemą ploto atžvilgių. Ploto atžvilgių lygiai taip pat, bet kas keitėsi, nesikeitė taip stipriai kainos, kaip keitėsi atlyginimas paskutinius 2 metus, todėl tai davė atsispyrimą atgal, bet aišku, mes dar nesugrįžom į tą įperkamumą, koks jisai buvo prieš 5 metus. Bet mes labai arti jo. Bet ką mes kalbam, tai mes kalbam, aš norėčiau labai stipriai suakcentuoti tos lūkesčius, kurie keičiasi tie lūkesčiai. Ir šiandien dienai, ką jūs kalbat, kad ar galbūt dingo ta ekonominė klasė, tai visada buvo kaip ir 2 klasės, prabangus būstas ir vidutinės klasės. Tos ekonominės klasės niekas nenorėjo pripažinti, niekas nenorėjo sakyti, kad stato kažkas tai ekonominę klasę, visi statydavo vystytojai vidutinę klasę. Tai bet iš tos pusės, ką aš noriu pasakyti, kad ta vidutinė klasė ir ekonominė klasė, visada ji buvo labai šalia ir labai buvo panašios. Ir jos įvardinimą, kad tai ekonominė klasė, tai įvardindavo galbūt pirkėjas arba investuotojas arba vystytojas labai retu atveju. Tai bet kokiu atveju, tai mes šiandien turim tuos didesnius, aukštesnius lūkesčius ir mes matom, kad mes norim gyventi kažkokiem tai geresniam bute, kuris turėtų ir geresnį kiemą, geresnį vaizdą ir tai viskas vystytojai savaime aišku kainuoja ir jisai turi turėti tą maržą kažkokią tai ir iš tos maržos jisai, sakykime, kelia ir tą kainą, bet rinka nemoka tiek pinigų, kiek kainuoja pastatyti. Rinka moka tiek, kiek yra rinkoje tos kainos. Ir dažnu atveju ta ekonominė klasė labai stipriai sukonkuruoja su antrinė rinka ir jinai, sakykime, nebeapsimoka, todėl kad antrinės rinkos portfelis yra žymiai didesnis. Aišku, dėkui. Atrodo, kad vis dėlto įperkamumo visada bus, kas turės problemų, nes esame visuomenė tokia, kurie neuždirba daugiau, kiti mažiau. Ir atrodo, kad esama situacija, vėlgi, kaip sakote, per pastaruosius 5 metus kvadratūros atžvilgių tarsi dar reikia pasivyti, ką turėjome, tą gerovę. Vienas dalykas lūkesčiai, kuriuos užsiminėte, tai irgi per daug suformuoti. Toliau vystant diskusiją, ar mes esame pasiruošę įvesti, kaip sakėte, ekonominės klasės anksčiau nebuvo, bet gal Skandinavėjame ir jau nebėra, nežinau, nelygis pasakyti, kad ekonominė klasė, jeigu anksčiau pirmus 20 mečius turėdavo būti arba vidutinė, arba premium klasė. Ir ar mes esame pasiruošę įeiti į tą affordable housing sektorių, segmentą, sukurti tą koncepciją, pasiruošę bent 4 šalis, kurios dalyvauja procese. Tai yra, aišku, pirkėjas ir jo mentalinis požiūris į būstą, kuris, jeigu jis bus affordable, tai nebus centre arba šalia centro, kaip tarkime Naujamiestis ir Naujamiesčio pakraščiai. Ar pasiruošę yra finansuotojai dėl sąlygų, ar jos tikrai yra tokios optimalios, ar jos galėtų būti geresnės, ar pasiruošę yra sprendimų priėmėjai, tai yra nuo tų, kurių priklauso savivaldos, nacionaliniai politikai, ministerijos ir institucijos, kurios kuria tvarkas ir jas realizuoja dėl visų leidimų, dėl taip toliau, ar Vilniuje, kai yra sklypų toks deficitas, padėti su tuo kažkaip, ar pasiruošę statytojai yra įveikti tuos mitus, kurie gal irgi šiek tiek susiformavo apie tai, kad jeigu tai yra įperkamas, jeigu tai yra šiek tiek toliau negu nuo centro, tai nebūtinai tai yra įperkamas, nebūtinai lygų kokybiškas. Ir tos 4 veikiančios šalis, ar jos yra pasiruošusios įgyvendinti, kaip jums atrodo, tą vadinamą affordable housing, prieinamo ar įperkamo būsto konceptą. Nes jis iš vienos pusės tarsi mums segmentas pigesnio būsto atrodo būtų reikalingas, nes yra visuomenės dalis, kuriai reikia, ar mes pasiruošę esame jį išvystyti. Tai gal dabar nuo Luko galim pradėti. Gerai, tai iš vystytojo perspektyvos, kaip ir minėjau, ta analogija su žmogum, kuris daugiausiai badauja, bet gauna mažiausiai naudos iš to, manau, yra vis dar teisinga. Tai vystytojas neturi, šiuo metu vystytojai nėra pasiruošę dėl to, kad rinka gera, galima parduoti brangiau, kodėl parduoti pigiau. Na, šitas tai įmonė, kuri nusprendžia eiti į
šitą sektorių, kaip mes nusprendėme, turi turėti labai daug disciplinos ir matyti strateginę viziją. Jie turi turėti kapitalo, jie turi turėti profesionalumo, kad galėtų priimti tą sprendimą, ar ne? Nes šiuo atveju, kurį laiką tu uždirbi mažiau. Man atrodo, kodėl vystytojai tai turėtų ir galėtų būti įdomu, kodėl įdomu mums, 50% rinkos ir šiek tiek daugiau yra nepatenkinama šiuo metu, ar ne? Jie negali įpirkti to, ką norėtų įpirkti. Vadinasi, tas latentinė paklausa ten tikrai yra didelė. Tai tavo projekto likvidumas gali būti didesnis. Bet kokie yra bendrai iššūkiai, ar ne? Taip, sklypų Vilniuje mažėja, jie atitinkamai brangsta, apskritai susitarti dėl jų yra sudėtingiau, nebūtinai tik kainos kontekste. Tada mūsų leidimų laikotarpis drastiškai ilgėja, kiek laiko užtrunka gauti statybos leidimą, o su projekto laikotarpis, irgi gera analogija yra tokia, kad įsivaizduokit laukelyje, jeigu tu prabėgi tam tikrą distanciją per lietų, tu sušlampi mažiau. Jeigu tu eini lėtai arba iš vis stovi, sušlampi labiau. Tai vat vystytojas, kuo ilgiau jisai stovi tame lietuje, tuo jisai daugiau pinigų išleidžia. Tai greitis yra labai svarbu. Ir šiuo atveju, ar tu statai affordable ar ne-affordable housing, visi žaidžia toje pačioje lentynoje. Kas irgi yra pasikeitę, mūsų energetiniai reikalavimai Europoje yra vieni aukščiausių, ar ne? A++. Bet koks naujas projektas turi turėti A++. Vat mūsų dabar affordable housing projektas, kurį mes pristatėme rinkoje visai neseniai, kadangi šiek tiek yra senesni statybų leidimai, vienas yra A+ klasės, kitas yra A++ klasės. Vadinasi, mes žaidžiam toje pačioje lentynoje, kaip ir kiti žaidėjai, kurie parduos tą būstą už 3200-3300 už kvadratinį metrą. Tai reikia labai aiškiai atsakyti savo argumentus, kodėl tu tą darai ir ar gali tą padaryti. Ir padaryti vystytojui tą yra, man atrodo, be galo sunku. Dėl to, kad turi būti profesionalus ir disciplinuotas. Ar ne? Tu turi galėti maksimaliai susimažinti vystymo laikotarpį. Tai tiek ir išmanydamas teritorijų planavimo ir projektavimo procesus, turėdamas labai stiprią ir patyrusią komandą viduje, ar ne? Nes jeigu tu viską outsourcinsi, kaip nemažai vystytojų ir daro, ir ranga, tai daug dalykų nuo tavęs nebepriklauso. Ir kada mes kalbame apie projektavimą, tai tiesiog reikia gilintis į detalės tokias kaip, tarkim, fasado santykis su parduodamu plotu. Ko jis yra blogesnis, tuo brangesnis yra tavo projektas. Ir jeigu tu gali brangiai parduoti ir tu turi daug lašinių, ar ne, niekas per daug dėl to nesuka galvos. Bet kada tu eini būtent į tą affordable housing segmentą, tu turi labai aiškiai suprasti savo kaštų struktūrą ir kaip juos suvaldyti. Tas pats ir su statybų valdymu, ar ne? Daug kas atiduoda genrangovam. Genrangovai ne visada yra priklausomai nuo kontrakto struktūros motyvuoti sumažinti savo kaštų bazę. Ar ne? Šiuo atveju, jeigu vystytojas pats žino, kas yra jų subrangovai, ir tai nereiškia pigiausi subrangovai, tai reiškia subrangovai, kurie turi geriausią kainos ir kokybės santykį. Nes, aišku, Lietuva istoriškai buvo daug tokių kaubojiškų vystytojų, kurie padaro vieną projektą ir dingsta. Tai visiškai dabar, man atrodo, yra pakankamai. Jų yra sumažėję, nes tą sunkiau yra daryti, bet jų vis dar yra, ar ne? Ir dabar yra sunkiau priduoti projektą. Čia teisėkuros turbūt nuopildas, negu būdavo anksčiau. Galėdavai dingti, bankrutuoti ir tau nereikia galvoti apie grantinį. Tam tikras griežtumas vis dėlto yra naudingas. Ir tam profesionalūs vystytojai turi apie tą galvoti. Todėl tavo kaštų struktūra, jinai nėra, ką tu pastatai čia ir dabar. Tai yra ir projekto vadinamasis lifetime'as, kiek tu turėsi išleisti pinigų už garantinį serviso pateikimą. Tai aš manau, kad šiaip vystytojai nėra pasiruošę tam šiuo metu, labai retas kuris, ir prielaidų rinkoje tam ruoštis dabar iš tikrųjų kaip ir nėra. Nes kol muzika groja, visi šoka. Suprantu, kad kol tam tokiam kankinančiam pasirinkime vystytojai ar būti disciplinuotam ir ką rinktis, o kaip yra su vis dėlto prieinamumas yra bent jau dvipusis. Tai yra vienas dalykas, na gerai, randu kainą, kuri mane galėtų tenkinti. Ar randu sąlygas, kaip gauti pinigų, nes aš suprantu, kad mes vis pasiklausome, paskaitome apie pirkimus, kur atėjo ir be jokių paskolų perka nemažas procentas, bet tikrai yra didesnis kur kas procentas turbūt, kur perka su paskolomis. Ir ar mes Lietuvoje vis dar turime, tai yra ne vis dar, ar turime jau pakankamai optimalias sąlygas skolintis, ar dar yra kur gerėti? Tai gal galėčiau pakomentuoti, ar ne, kad vidutinė marža Lietuvoje, žinom, turbūt daugumą, kas turi būsto paskolą, esate susidūrę su Euriboras, kol buvo nulis, visi džiaugiamės, kokios geros mūsų maržos, kokios geros palūkanos, ir pradėjus kilti Euriborui, turbūt daugelis kentėjo, kai įmoka padėjo 500 eurų, 400 eurų, jeigu tai didesnė paskolos suma. Žiūrinti bendrą ar ne Europos kontekstą, šiuo metu vidutinė palūkanų norma Europoje yra apie 3,3%, ar ne? Lietuvoje
ta vidutinė palūkanų norma naujom išduotom paskolom siekia 3,76%. Ar ne? Tai yra, mes patenkame į top 3 rinkas su didžiausiam palūkanų normom eurozonoje. Čia vidutiniškai 10-15% daugiau pas mus negu... Imkime taip, mes turim tokias rinkas kaip Ispanija, Malta, Suomija, kur marža gali siekti, nemaža palūkanų norma gali siekti 3%, ar ne? Tai yra ženkliai mažiau negu Lietuvoje. Kalbant apie palūkanų likučius, palūkanų likučių normas, ar ne? Paskolų palūkanų likučių normas, tai yra apie 4,11%. Vadinasi, didžioji dalis mūsų, kas turi būsto paskolas, šiai dienai turbūt turi maržą apie 2%. Ar ne? Naujai išduotas maržas mes matome, kad mažėja. Ar mes, ką klientas ar negauna, kalbant apie maržas, tarkim, būsto paskola 100 000. Mes darėme apklausą klientų prieš leisdami produktą, kiek dažnai klientai eina ir lygina pasiūlymus iš skirtingų bankų, ar ne? Ir 60% klientų Lietuvoje standartiškai kreipiasi į didžiausius bankus ir gauna skirtingas palūkanas. Ir tai juos įgalina, dėrėtis dėl geresnės kainos. Įdomu, kad niekur galbūt lietuviai taip neišsišoka, kiek su būsto paskolom, kiek jie mėgsta dėrėtis. Kai mes žiūrėjome į kitas rinkas, nėra tokios tendencijos, tu gauni palūkanų normą ir tai yra tavo palūkanų norma, jų užfiksuojame 5 metams visam gyvenimui ir bet niekas jos nekvestionuoja. Tai tie lietuviai, kurie 60% mūsų klientų apklausų, jie savai įgalina, eidami ir klausinėdami apie žemesnę palūkanų normą. Ir turbūt... Veltui mes Šiaurės Jeruzalę vadinamės Vilniuje. Taip, kaip ir bebūtų keista, ir matom tokią tendenciją, aišku, šiuo metu tai yra ribotas klientų ratas, bet tikrai tai klientus įgalina. Ir turbūt tai priverčia ir bankus galvoti ir keisti savo sąlygas. Kuo klientas daugiau žino, kuo daugiau supranta, tuo labiau jis yra įgalintas. Dėrėtis ir keisti. Atsiprašau, kad truputį pertrauksiu, bet dabar yra irgi dar šiek tiek praverta, nežinau kaip tai pavadinti, bankams gal tai atrodytų kaip Pandoros skrynia, refinansavimo procesai ir mes tos reklamos matome, kad ieškok, žiūrėk, kad net tai, ką tu pasiėmėjai prieš, nežinau, ar yra apribojimai prieš metus ar prieš 3, mėgink ieškoti geriau. Vat tame sektorėje yra aktyvumo tiek, kiek dėrėjimosi, kai aš jau susirandu būstą. Tikrai yra, tikrai padidėjęs perstartų starčių skaičius, jeigu, tarkim, prieš metus laiko, kai dar to supaprastinto refinansavimo tvarkos Lietuvos bankas nebuvo pristatęs, ką padarė šių metų vasarį, tai matom, kad, persidavo 40 milijonų kontraktų, per mėnesį, tai gali būti, ir skyrybos, ir kažkoks Riboro pakeitimas iš 12 mėnesių iki 3 ir panašiai, tai šiai dienai turbūt mes pasiekėme apie 300 milijonų per mėnesį, tai vadinasi, klientai aktyviai, kas yra apie 3000 paskolų per mėnesį, klientai aktyviai kreipiasi į kitas įstaigas, kur prašo geresnių sąlygų ir aišku, gavę geresnę sąlygą, ką jie daro, jie grįžta pas savo banką ir sako, ar jūs galite padaryti taip pat. O čia 3000 mes kalbame apie Vilnių ar kalbame apie Lietuvą? Apie Lietuvą. Apie Vilnių statistikos dėja neturiu tokios tikslios, bet kalbame apie Lietuvą. Tai ką tai reiškia kliento kontekste, ar ne, jeigu vidutiniškai klientas, tarkim, gali sutaupyti apie 0,5% maržos, tai 100 000 palūkanų paskolos sumai, tai gaunasi, iki 30 eurų per mėnesį ir beveik iki 10 000 eurų per visą paskolos laikotarpį, kas yra, tikrai padaro labiau įperkam, ar ne, tą būstą. Aš taupai kiekvieną mėnesį, gali kažkur kitur išleisti, 30 eurų per mėnesį, visi metai jau tau gal ir mini skalbyklė gaunasi savo būsto pagerinimą. Prašau, Viktorai, turėjo. Aš tiesiog Kamiliai komentarą, tai čia įdomią statistiką stebėjau, kaip keitėsi paskolų išdavimo kiekis lyginant su Euriboro pokyčių, tai kaip kai jisai kilo ir paskui kai leidys. Tai paskolų išdavimo grafikas taip gražiai, tvarkingai vis tiek kilo į viršų be jokių judesių. Aišku, keitėsi kainos, buvo kainų indeksai, jie apsistojo, taip sakykime, nenuėjo į apačią, bet sakykime, į tiesę labiau pavirto. Sandorių skaičius sumažėjo, bet paskolų išdavimo kreivė, jinai kaip ėjo į viršų, taip ir eina. Čia Lietuvos, tai tiesiog dariau. Tai turime situaciją, kad vystytojai atsisuka veidų į tą naują konceptą, po truputį jį žiūri. Sąlygos irgi dėl konkurencinių tam tikrų dalykų irgi gali pradėti gerėti. O dabar įdomus reikalas, ką kalbėjote, ką jūs truputį, Mariau, užsiminėte, tai yra tam tikri lūkesčiai ir požiūris į nekilnojamą turtą arba tam tikras lietuvių šventumas nekilnojamo turto, arba sakykime taip, ar tiems, ar visada verta paskutinės santaupas, ne tik savo, bet dar ir savo šeimos sudėti į pradinį įnašą tam, kad nusipirkti, siekti mažesnės kvadratūros vidutinės klasės, ar gal geriau pradėti galvoti apie bent pirmą būstą
mažesnės kainos kažkur truputį toliau, bet dalį pinigų palikti finansiniam investavimui ir taip užtikrinti kelionę. Gal tai irgi yra galimybės, tam vadinam affordable housing segmentui, mūsų finansinio raštingumo pokyčiai? Aš šiame festivalyje keliose diskusijose teko dalyvauti dar vakar ir visą laiką sakau tokią vieną sakinį, kad diskusijose mes neturėtume pasakyti atsakymų, klausantis auditorijos, bet sukelt klausimus. Ir šitas klausimas, kuris užduotas, jis neturi atsakymo iš tiesų, nes yra priklauso nuo požiūrio, kokį kampą mes užimam. Jeigu aš žiūriu kaip investuotojas į nekilnojamą turtą ir žiūriu į savo nekilnojamą turtą kaip investiciją, tada ko gero, kai sakiau, kad verta sukišti visus pinigus, bet tada turi būti sąmoningas investuotojas. Lietuvoje tokių dėja, bet nedaug yra. Dabar mes turime porą bėdų, daug mes bėdų visuomeniai turim, tai turim su požiūriu į medžius bėdas, ta prasme, kai ten miško negalima pjauti, turime kitą bėdą su nekilnojimu turtu, mes jį sakralizuojam, ta prasme, lietuvių nekilnojimas turtas yra tarsi, ten nežinau, mes statom, jeigu namą, tai paminklą statom savo, ta prasme, tikimės, kad po 100 metų gyvensim patys, bet iš tikrųjų gyvens kiti žmonės galbūt, kurių nepažįstam. Tai va čia ir yra ta problema, kad iš tiesų turėtų įvykti virsmas, kai nekilnojamas turtas, aš nežinau, ar jisai vyks, tiesą pasakius, nes jisai pas mus įaugęs velnioniškai, bet nekilnojamas turtas turėtų būti gyvenimo priemonė, o ne tikslas. Ir jeigu mes žiūrim kaip į gyvenimo priemonę, kaip ir į automobilį, ar į ten, nežinau, drabužius, arba į savo gyvenimo aplinką, tada tas affordable house turėtų surasti savo labai aiškę vietą. Tai yra ypatingai jauno žmogaus gyvenime, kai dabar mes matome mobilumą, matome lankstumą, tai reiškia, tau nereikia brangaus turto, kuris įprasmina tavo gyvenimą, ar tenais yra paminklas tavo gyvenimui. Ir tai yra priemonė. Tai jeigu tai yra priemonė, reiškia, aš turiu gauti tikslą su minimaliom pastangom arba minimaliais kaštais. Ir tada mes surandame tą vietą. Prieš tai buvo klausimas apie tai, ar mes esame tam pasiruošę. Aš manau, kad žiūrint ir bendraujant su jaunaja karta, manau, kad ruošiamės tam, su vyresniaja karta yra šiek tiek vėlgi tų pačių problemų. Ar pasiruošę bankai? Nežinau, su finansavimu, galbūt čia kolegos jau pasiruošę apklausą pasidarė, bet iš tiesų irgi matau tam tikrų problemų, kurios turėtų būti sprendžiamos, nes tas affordable house yra puikiai priemonė tam pačiam bankui, nes tai yra mažesnė rizika. Man aš kartais pasigendu to, kad tarsi bankas tai yra rizikos vertinimo mašina, kuri turėtų pastoviai vertinti riziką, bet kartais į tai nesižvelgiama, į tai, kad tai yra žemesnės rizikos objektas, tai yra žemos savikainos daiktas visada bus žemesnės rizikos, nes jisai yra savo klientą. Ar, pavyzdžiui, pasiruošę reguliuotojai šitam? Manau, kad visiškai nepasiruošę. Tai A++ yra absurdiški reikalavimai, mano akimis, ir jeigu man reikia būsto kaip priemonės mano gyvenimui, mano karjerai, mano, sakykime, vizijos įgyvendinimui, ir aš esu jaunas specialistas, aš jau nebesu jaunas, bet tikėkime, kad tie jauni specialistai, jam nebūtina A++. Jisai gali pirkti, nežinau, B turbūt kategoriją drąsiai, kas reiškia, kad jam reikės mažiau kapitalo ir mažiau sudėti šeimos pinigų, nereikės iš tėvų šakalinti pinigus. Ir galbūt net jo kaštai mėnesiniai yra mažesnė jam žala negu pradinis įnašas, kurio jis negali perlipti. Tai čia tokie klausimai, kurios tikrai galima užduoti. O Lietuvoje mes turime problemą su tais reikalavimais, reguliavimais. Nepaisant to, kad kiekviena kadencija, per kiekvieną rinkimus mes girdime kaip vieną iš tikslų būsto prieinamumo priemonės įgyvendinti. Bet... Čia mes galime dar kitą diskusiją perlipti, tai yra pasitikėjimą. Aš manau, kad nėra pasitikėjimo žmogumi. Čia yra esminė problema. Čia slidus kelias, ten neikime, ten neužteks laiko. Bet čia ir iš reguliuotojo pusės yra pasitikėjimo klausimas, nes reiškia, mes turime užreguliuoti žmogui jo įpročių valdymą ant tiek, kad jam reikia būtinai A++, nes jisai nesugebės šildyti savo būstą. Bet žinote, kaip tik Luka ir norėjau paklausti, prisiminamas
Steve'ui Jobsui tą vis priskiriamą citatą, kad kai jo paklausė, ar jis daro tyrimus, kokie yra vartotojų lūkesčiai naujam produktui, jis atsakė, iš kur vartotojas gali žinoti, tai aš ar mes turime jam pradėti diktuoti lūkesčius arba madas, ko jis gali tikėtis iš naujo telefono. Tai šiuo atveju irgi, ar mes nesame dabar tokiame tame lūžio taške, kuomet vystytojas gali apsimti, nes atrodo, kad kalbame irgi vėl, einame į dar vieną vištos ar kiaušinio diskusiją, kas turi būti pirmiau, bet ar vystytojas, ar pasiūla, ar paklausa turi būti pirma. Aš truputį dar reguliuotojo norėčiau pabaigti tą mintį, nes vystytojui irgi labai aktualu, ar ne? Man atrodo, kad mes einam tą trajektoriją, kur nuėjo Amsterdamas, Dublinas ar Berlynas, ar ne? Ir galima labai greitai ten nueiti. Berlynas prieš 10 metų buvo vienas labiausiai affordable sostinių Europoje, dabar viena mažiausiai affordable, ar ne? Pasikeitė kvadrato kainų nuo 2000 iki 5. Baisiausia, kad Vilniuje mūsų tas pasikeitimas kaip ir nelabai jau net stebina, atrodo, pas mus irgi buvo panašiai, bet mes kalbam ne apie centrinius rajonus, ar ne? Mes kalbam tą, kas ir buvo vertinama kaip affordable. Tas gali įvykti greitai ir valstybė per ilgai užtrukdama su leidimais, turėdama per aukštus reikalavimus, savo pasidaro daugiau žalos. Kas vyksta Amsterdame, ar ne? Kur maždaug reikia 15 metų algos, kad žmogus galėtų nusipirkti būstą. Statant sklyp, bet koks naujas projektas negali būti nupirktas investuotojo. Tu gali nupirkti būstą, jeigu tu ten ir gyvensi, o jeigu nuomuosi, tai valstybės nustatyta nuoma. Valstybė turi daryti didelę intervenciją. Tada, pavyzdžiui, Dubline, ar ne, už kiekvieną naujai pastatytą butą, kuris traktuojamas yra kaip affordable, už butą, ne už projektą, už butą, vystojas iš valstybės gauna 144 000 eurų. Nes tokia yra didelė delta tarp to, kas apsimoka ir to, koks yra poreikis ir ką gali rinka mokėti. Tai visais tais atvejais valstybės buvo taip pat stipriai užaštrinusios reikalavimus, procesai truko ilgai ir kas atsitiko, čia pagrindinis ekonomikos dėsnis, ar ne, pasiūla ir paklausa nebebuvo ekvilibriume. Tai viena iš kertinių priežasčių, kodėl tas įvyko Dubline, kad ne Dubline, o Berlyne maždaug per 10 metų atsirado papildomi 400 000 gyventojų. Kada mieste gyveno 3,5 milijonų žmonių, tas prieaugis nėra toks didelis ir irgi surprizas, Vilnius augo pastaruosius 10 metų net šiek tiek greičiau. Nuo mažesnės bazės, žinoma, bet tas augimas vyksta. 4-5 tūkstančiai per metus. Taip, ir jeigu atsitinka taip, kad dėl kažkokių priežasčių sandėlys vystytojų mažėja, leidimus gauti yra kaip pas mus sumažėjo dėl COVID-o, ar ne, buvo tiesiog rinka važiavo šiek tiek žemyn, niekas nesiėmė vystyti naujų projektų, mūsų sandėlys yra sumažėjęs, jisai dabar įkavirna, bet užtrunka laiko, kol gauni leidimus. Reikalavimai irgi yra tokie gana drakoniški šiuo metu. Tai man atrodo, kad mes šiek tiek programuojam tą scenarijų, kur valstybė turės imtis aktyvesnės rolės ir manau, kad valstybei būtų pigiau tą daryti dabar. Su daug mažesnė intervencija ir turbūt už vystytojų pinigus būtų galima tą pasidaryti. O dėl produkto, ar ne, kas ar višta ar kiaušinis, čia amžinas klausimas, ar ne, turbūt definityviai aš jo atsakyti negalėsiu, bet aš manau labai svarbu rinkai parodyti, koks gali būti affordable housing. Ir kad tai nėra projektas, kuris yra kažko prastesnis, nes jis atitinka visus reikalavimus energetiškai, kaip ir minėjau. Mūsų projektas Elze naujame Antakalnyje, tai yra 2 korpusai, vienas A+, energetinis efektyvus, kitas A++. Vienas yra su parkingu ant žeminių ir be lifto, kitas yra su požeminiu parkingu ir su liftu, ar ne? Tai irgi tam tikra kainos diferenciacija projekte galima įvykti ir tu gali pasirinkti, ko tu labiau nori, bet realiai nieks daugiau nesikeičia, medžiagų kokybė nesikeičia, apdaila nesikeičia, vystytojas yra profesionalus ir gali tau užtikrinti garantinį aptarnavimą visą tą laikotarpį. Bet kaip manote, ar užtenka vieno projekto ar 3 projektų per metus, nežinau, kad permušti tą tokį, kuris lydi turbūt 20 metų kartonkė laukuose. Jo, bet aš manau, kad bent jau vienas geras gali pradėti formuoti kitą požiūrį, nes ypač padarytas profesionalaus vystytojo, ar ne, nes iki to laiko kartonkės laukuose būdavo daromos, tu kaip ir minėjau, tokių ant kaubojų, kurie dingsta pasiėmę visą projekto pelną ir tu jų neprisišaus, jie netgi neužregistruoja tavo pastato. Tai čia tikrai ne vienas ir ne 2 tokie atvejai buvo ir yra sukeliamos problemos visiems, tiek gyventojui, tiek bankui finansuojančiam ir panašiai. Tai šiuo atveju, manau, vienas projektas jau gali padaryti labai daug. Ir irgi svarbu, kažkaip tas projektas, akivaizdu, kad tas projektas
tu nematysi Gedimino pilies per savo langus ir panašiai, bet, pavyzdžiui, lokacija irgi yra svarbi. Mes, kada kalbam apie Elzės projektą naujame Antakalnyje, šalia mes turim ten Pupojų ežerą, tada yra draustinis, yra botanikos soda šalia, tu turi kažką pasiūlyti žmogui, ar ne? Jį vis tiek reikia pritraukti. Ir čia reikia dar daugiau kūrybos ir originalumo, nes man atrodo yra gana paprasta Vilniaus centre brangiai nusipirkti sklypą, labai brangiai pastatyti projektą ir jį labai brangiai parduoti. Nu, ir tas vyksta šiuo metu ir vystytojai gyvena tokiamis sąlygomis ir negali skųstis. Tai čia ir yra, grįžtam į tą, ką aš minėjau šiek tiek prieš tai, reikia disciplinos vystytojai, didelės disciplinos ir strateginės vizijos. Kodėl tu tą discipliną dabar pradedi save riboti? Ir šiuo metu tokios sąlygos, kad nedaug kas tą daro. Tai man atrodo, kad jau vieno gero projekto galbūt neužtenka, bet tai įsiunčia teisingą signalą. Ir priklausomai nuo jo rezultatų, o prielaida yra tokia, kad yra labai didelė dalis rinkos, kuriai tas produktas yra įdomus, bet niekas jo nesiūlo, likvidumas tokio projekto galėtų būti labai aukštas. Teoriškai bent jau, ar ne? Mes pažiūrėsim, kaip mums pasiseks. Kaip tik norėjau, Pauliau, jūsų prieš tai ir paklausti, kai kalbant apie lūkesčius ir sakralizavimą nekilnojamo turto, ar jūs iš registrų centro duomenų matote, aišku, ar galėsite dabar tai prisiminti, ar vis dar turime tą sakralizavimą? Tai yra, pagal perkamas kvadratūras, sakykime, ar aš suprantu, kad tai yra iškreipta statistika, taip staigiai pasakyti, bet... Aš pradžiai norėjau truputį pareplikuoti kolegai, kadangi paminėjo, kad Vilniaus gyventojų skaičius didėja, kuris iš tikrųjų didėja ir kad jau darosi tragedija dėl įperkamumo, kad būsto trūksta, tai vėl truputį statistikos skaičių, nėra viskas taip dramatiškai blogai. Iš tikrųjų, jeigu žiūrėt oficialiai... Yra blogiau? Ne, yra per paskutinius 5 metus gyventojų skaičius maždaug 50 000 prisidėjo. Jeigu žiūrėt statistikos departamento duomenis, labai panašiai pas mus gyventojų registro duomenis, tai yra rodo. Dabar jeigu pažiūrėti, kiek būtų, čia tik tai būtų be gyvenamųjų namų ir tik Vilniaus mieste tai yra gyvenvietė. Kiek pastatyta per tos pačius 5 metus? Tai pastatytas 21 000 būtų. Va, jeigu pažiūrėt vėl tą kvadratūrą, tai kiek dabar tam naujam gyventojui tų papildomų naujų kvadratų atsirado, tai vienam papildomam tam Vilniečiui buvo pastatyta po 26 kvadratinius metrus. Tai neskamba kažkas labai, kaip čia, labai blogai. Dabar atsakymas į jūsų antrą dalį dėl to sakralizavimo, ar iš tikrųjų, kaip ten, vis yra tas nemažėjantis poreikis pirkti, ne? Tai vėl čia turbūt išsiskiria du dalykai, ar žmonės perka savo, ar perka kaip investiciją. Tai jeigu žiūrėti tokią paprastą, kartais pasižiūrim, statistikai nėra labai dinamiška, kiek namų ūkio, ar šeimų, kaip pavadinti, yra žiūrim susitokiusius asmenys kartu kaip vieną vienetą skaičiuojam. Kiek turi bent vieną Lietuvoje gyvenamosios paskirties būstą? Tai jau daug metų yra maždaug 810, paskutiniu metu padidėjo skaičius iki 825 000, namų ūkių turi Lietuvoje bent vieną gyvenamosios paskirties būstą. Ir šitas skaičius yra pakankamai pastovus ir mažai dinamiškas. Jeigu žiūrėt, kaip ten susidėlioti, kiek tų gyvenamosios paskirties būstų, tai kur jie visi tie statomi dingsta, tai jie kaip tik ir krenta į tas kategorijas, kur turi 2, kur turi 3, kur turi 4. Didžiausias augimas yra būtent toj vietoj, kur turi 2 vienetus. Tai mano interpretacija būtų tokia, kad visgi ta sakralizacija niekur nedingo, žmonės neatsisako pirkti ir netgi... Meilė nemažėja. Ir turbūt netgi kaip viena patraukliausių investicijų, jau ne kaip ten savo gyvenimo priemonė, kaip investicija visgi laiko nekilnojamo turtą. Bet kaip tik norėjau paklausti, vis sutampa, Viktorai, jūs kilstelėt, dirbate su ir paklausa, sakykime. Ar affordable housing, ar to įperkamo prieinamo būsto konceptas neturi pavojų, kad, tarkime, tai bus nedidelės kainos, į jauną žmogų orientuotas būstas, kad pirma prie jo prieis tie, kas turi daugiau pinigų ir pradės pirkti nuomai, investicijom šitą būstą. Ir vėl turėsime ciklą, kurį reikės tvarkyti iš naujo. Čia vėl tas pats su tuo kiaušiniu ir višta.
kad kas bus blogiau, bet iš principo tai, ką aš noriu pasakyti, ar reikalingas tas ekonominės klasės būstas, tai mano nuomonė, kad vienareikšmiškai reikalingas, yra pavojus, kad jisai konkuruoti gali su antrinė rinka, bet čia lygiai taip pat irgi to Antrinė rinka naujos statybos? Ar senos statybos. Tai ir čia yra tas išprusimas jau, sakykime, kad kuom jis skiriasi, kad naujas būstas yra nauji vamzdynai, nauja statyba, garantija ir taip toliau, ir tas išprusimas keičiasi iš, taip sakykime, senos kartos į tą naują kartą. Ir čia yra, ką kalbėjo ir Paulius, tai, kad, sakykime, ta ekonominis būstas, jisai poreikį sudaro todėl, kad jis investuotojai taps patrauklus. Tai tas investuotojas patrauklus turėti antrą, trečią tokį būstą yra patrauklų, todėl kad žiūrint iš nuomos ir kainos santykio, tai jis bus ženkliai patrauklesnis, kaip pavyzdžiui, žiūrint į tą nuomos rinką, jeigu mes žiūrėtumėm Vilniuje, tai ta nuomos rinka jinai nėra tokia drastiškai per nuo centrinės ir kažkur tai kitose rajonuose besiskirianti taip kaip kaina būtent pačio būsto. Tai jeigu, sakykime, mes turim kažkokį tai būstą, kurio, jeigu apie 50 kvadratų Vilniuje apie 400 ir ten kažkur tai 700 eurų kvadratinio metro kaina, tai čia lyginam, sakykime, naują Vilnią ir senamiestis. O jeigu mes žiūrim per kainą, tai mes tenais galim turėti ir 4, ir 5, ir 6 kartų skirtumą, tai, sakykime, tos pačios naujos Vilnius. Tai čia ekonominio būsto tas atsiperkamumas ir jo nauda, jis bus ženkliai patrauklesnis tiems investuotojams. Ar tas ekonominis būstas yra vystytojams patrauklus jį vystyti, kad pritraukti jaunas šeimas? Čia irgi tas klausimas yra, tai aš turiu dukrą, kurie visiškai neįdomu gyventi ten, sakykime, ekonominiam būste ir negyventi centre. Jie jauni žmonės ir nori gyventi kaip tik centrinėje pusėje. Tai jiems tenais įdomu. O ekonominis būstas, aš manau, kad jisai tiesiog formuos kažkokius tai nuomos rinkos investuotojų tuos investicinius projektus. Tai, ką planuoja padaryti, kad tas ekonominis būstas atsirastų, aš manau, kad labai yra teisinga, bet tai yra labai sudėtinga, būtent dėl tų įvairiausių reikalavimų, energetinių reikalavimų, ką ir minėjau. Tai mano nuomonė, kad jeigu klausimas, ar jisai reikalingas, ar jisai turės klientą, taip jisai turės klientą, ar jisai galės konkuruoti su antrinė rinka, taip jisai truputėlį konkuruos, bet vis tiek tas išprusimas keičiasi. Tai iš principo vienareikšmiškai aš stebėjau vieną Šalčininkose projektą, kurį statė, tai niekas nepatikėjo to vystytojui, kol jie nepridavė pastato. Tai kol nepastatė viso, neprasidėjo pardavimai. Tai kaip pasibaigė pridavimas ir jie pastatė, sumontavo visus liftus ir taip toliau, tik tais tada prasidėjo pardavimai. Lygiai tas pats bus ir čia. Tai čia atsakant į tą... Gal dėl to, kad tas projektas, tarkime, 10 metų ten nieko nebuvo, ar 15, nu, ar tai yra vienas... Daugiau. 20 metų nebuvo naujos statybos. Taip. O rinka tenais buvo ir sakykime, ten aš bijau sumeluoti, bet man rodos pusės metų bėgė supirko visus butus. Nupirko. Kai kurie netgi vietiniai nusipirko pakeletą nuomai, todėl kad poreikis jiems buvo. Tai ir čia yra poreikis. Tiesiog niekas netiki, kad pastatys ir pabaigs, todėl kad matė labai daug blogų pavyzdžių. Aš supratau, kad mes, kaip ir minėjau, turime mitų, kurie lydi, jeigu tai yra vienas dalykas, aišku, vystytojo vardas visada yra kaip garantas, taip toliau, taip panašiai. Mariau, norėjau paklausti jūsų dar. Dabar mes matome, kad mes esame iš vienos pusės, kaip ir minėjau, tarsi kainų tam tikram kryžkeliai, iš kitos pusės vis dar pasirinkimo kryžkeliai ir gal dėl to, kad mes pakankamai gerai gyvename ir gyvenome keletą metų iš eilės, auga ekonomika, auga atlyginimai ir atlyginimai auga taip pat Vilniuje, jeigu įmame Vilnių, auga taip pat kaip ir nekilnojamo turto, nėra tų žirklių.
kaip kaina. Bet ar tikrai tokia šviesi ateitis yra mūsų tos ekonomikos augimo, žiūrint, gerai, ten 26 metai, vieni siaubina dėl naujų mokesčių, tarifų ir tam tikrų grėsmių, kurios aplinkui šešėlius kaupia, dar 2-3 metai. Ar tas įperkamumas jis toks pat šviesus atrodo iš jūsų kaip ekonomisto pusės? Kaip čia sakyti, nepaisant to, kaip jie mums trukdo, mums sekasi. Tai šitoj vietoj optimistų visą laiką reikia būti, dėl to, kad statistiškai yra neteisinga būti pesimistų, nes teigiami periodai yra daug ilgesni, tai yra 7, 8, dabar 16 metų teigiamas periodas, neigiami periodai būna pusę metų, 8 mėnesiai, nu ten išskirtinais atvejais 2 metai gali būti istorijai per 100 metų. Tai reiškia, ar mūsų laukia teisinga ateitis, tai arba gera ateitis, tai tikrai taip. Ar gali būti iššūkių? Tikrai taip. Dėl to, kad vėlgi teigiamas periodas yra trunka 16 metų ir šiandien dienai mes turime užaugusią kartą, kuri nežino, kas yra krizė. Aš labai puikiai atsimenu 2007 metus, kai mes irgi nežinojom, kas buvo krizė. Ir bloga... Mūsų netgi slėpė truputį. Nu tai slėpė, tai reiškia aklas buvo, nes slėp kiek nori, jeigu matai, tai vis tiek matysi vienai par kitaip. Bet iš esmės yra problemų, kad mes vertinam savo perspektyvą tik tai arba labai gerai, arba man nepasiseks, nu tai bus taip kaip buvo. Tai visą laiką yra neigiama pusė ir jinai tikrai yra už kampo ir jinai kažkada bus. Tai vėlgi kalbant apie tą affordable house, žemesnės rizikos lygio turėjimas nėra labai bloga idėja. Ypatingai, kai geri periodai yra užsitempę. Tai va čia yra šitas. Dabar ar tas įperkamumas auks, jisai vienareikšmiškai auks. Aš manau, kad mes turime riziką būti visiškai skandinaviška valstybė, mes turime riziką būti kaip Šveicarija. Vien tik pasižiūrėjus į paskutinių kelių metų perspektyvas, kas įvyko. Mūsų pajamos augo pasaulyje numeris 1 per paskutinius 5 metus pagal OECD duomenys įvertinus infliaciją, visi nustemba. Vokietija, Britai, visa Skandinavija, Šveicarija, Italija, JAV, Australija patyrė pajamų sumažėjimą. Jie gali nupirkti mažiau. Mes galim nupirkti daugiau procentaliai pasaulyje. Mūsų jaunimas iki 30 metų yra laimingiausias pasaulyje. Tai mes užtaisą turime milžinišką. Čia svarbu išlaikyti šitą potencialą ir aš labai esu optimistas. O aišku, mums vis bando prikišti pagalių, bet, kaip pasakyti, nebūna vien procesai, vien tik tai teigiami, reikia ir šiek tiek deguto. Supratau, Lukai norėtų. Aš tai irgi noriu išlaikyti optimistinę gaidą, bet būna ir kažkokių perturbacijų, net ir tame optimistiniam laikotarpį, ar ne? Tai, pavyzdžiui, ką sakė Marius, 16 metų geras periodas, vienareikšmiškai. Bet tuo pačiu, jeigu pasižiūrim Swedbanko leidžiamą Housing Affordability Index, tai mūsų pikas buvo, sakykime, 10 metų kontekste. Mūsų pikas buvo 20 metais, kada buvo 1,48 tas indeksas. Tai reiškia, kad vidutinė šeima, vidutinį būstą gali įsigyti ir dar turi 40% daugiau pajamų, negu reikia įservisinti. Tai 23 metais jis nukrito iki 89. Bet kas yra mažiau negu 100, jau yra blogai. Vadinasi, yra affordability nebūtinai krizė, bet tendencija neigiama. Tai reikėjo 3 metų, kad tai pasikeistų. Bet mes gyvenome gerų periodų ir objektyviai tai nebuvo kažkokia tragedija, ar ne? Tai tragedija nebūtinai turi būti už kampo, bet šitie dalykai yra dinamiški ir jie keičiasi. Ir nereikia tiek daug, kad kažkas pasikeistų, kad affordability klausimas išlystų į priekį. Tai man atrodo, kaip ir su daug dalykų gyvenime, visai yra racionalu rogės ruoštis žiemą, vasarą tiksliau. O Kamilė, mes kalbam apie kartą, kuri užaugo nežinodama, kas yra krizė, ar laimingiausias jaunimas iki 30. Ar jūs jaučiate tų iki 30 ir virš 30, ar pas jūs neteina iki 30 dar skolintis? Ateina, bet kadangi šiuo metu nes neturim naujo būsto paskolos produktą, tai sunku komentuoti. Galiu pakomentuoti tik iš to, ką mes matom iš refinansavimo apimčių, kurios šiuo metu nėra labai didelės, nes siūloma tik ribotam klientų skaičiui, bet yra ir jaunų klientų yra su pakankamai didelėm įspūdingom sumom būsto paskolas, ar ne, su pakankamai dėliais įspūdingais likučiais, kur kartais galvoja, žmonės mėgsta riziką, arba kaip, kolegos sakė, mėgsta gyventi centre, A++ bute ir vaikščioti visur pėstute, ar ne.
Tai turime ir tokių klientų, taip. Nesakau, kad yra ir tokių, kurie renkasi būtus šalčininkuose ir gyvena šalčininkuose ir turbūt irgi bankai turi, pradėti ir žiūrėti, čia yra ir kitur, ar ne, mums galbūt turi būti primtina ir periferija, kažkur tai toliau nuo Vilniaus, ar ne, galbūt Vilniečiai kelsis ir gyvens kažkur toliau, tai vėlgi turim išlikti dinamiški, ar ne. Bet jūs turite dar vieną irgi statistiką, kad gal affordable housing bus viena iš galimybių vienam gyvenančiam žmogui, nes skolinimosi dydžiai irgi taip skiriasi. Man atrodo, jūs turėjote, kad kiek perka vienas, taip, kolega turėjo skaičius, kiek būtent kaina, ar neskiriasi, kad buvo 110 ir 230 tūkstančių, jeigu aš neklystu, ar ne, gal galėtume? Ja, mes irgi kas kelis metus pasidarom tokį tyrimą, būtent pasižiūrėti, kaip atrodo tas nekilnojamo turto, gyvenamos paskirties būtent nekilnojamo turto. Tas pirkėjas... Turite omeny registrų centras, jeigu kas vėliau prisijungia, tai darote tokius tyrimus. Tai yra, kaip atrodo pagal kiek susituokia, kiek nesusituokia perka, ten pasižiūrim kartais pagal vaikus, pasižiūrim pagal amžiaus grupės ir panašiai. Ir taip, iš esmės, ta struktūra, jinai nesikeičia, jinai išlieka labai labai panaši ir jeigu žiūrėti, tai tas toksai pats galingiausias pirkėjas, pats galingiausias yra šeima nuo 30 iki 39 metų, tai yra, bet apskritai šitą amžiaus grupę nuo 30 iki 39 metų jinai sudaro 30 kelis procentus visų pirkimų ir dar papildomai perka gerokai didesnės vertės būstą, ne? Jeigu vieniši asmenys čia Vilniuje dabar būtų ten vidutiniškai perkat, ta vidutinė tokia būsto kaina yra ten 24 metais buvo 120 tūkstančių, tai šeima įsigyja už maždaug 230. O tai va, toks palyginimas tai yra. Tai jeigu dar pažiūrėti pagal bendrai išleidžiamą pinigų sumą, tai amžiaus grupėje nuo 30 iki 39 metų, nesvarbu šeima ar vieniši, tenka 45% visų išlaidų, kaip čia būstą įsigyti. Tai va tas. Tai čia šiaip, kadangi pas mus ta karta, va dabar iki 30 labai šitą gerai nusiteikę optimistai, tai tikėtina, kad jie toj pasieks tą kategoriją, kur bus tikrai pataps tą pagrindinę perkamąją jėgą. O dar truputį tokios įdomios statistikos, kad būtent šeimų kategorijai 24 metais brangiausią būstą pirko šeimos iki 29 metų amžiaus. Vidutinė suma buvo beveik 300 000 eurų. Tiesa, nelabai daug. Čia tos optimizmo bangos. Čia tos optimizmo bangos. Viktorai, jūs dirbate jau tiek metų su nekilnojamu turtu ir matote rinkos pokyčius. Kaip jūs manote, tai, apie ką mes šiandien kalbame, tas affordable housing, kuris kaip ir tarsi naujiena, kaip ir mėginimas atgaivinti ekonominę klasę, jis kada taps mums įprasta, per kiek laiko? Aš nemanyčiau, kad tai yra naujiena, todėl kad mes šiandien turim, sakykime, daug turto, kuris yra negyvenamosios paskirties, bet jisai naudojamas kaip gyvenamosios paskirties. Ir jam tie reikalavimai visi nenueina. Tai šiandien, aš tai labai sveikinu tą norą eiti į tą būtent rinką ir kad jis toks atsirastų ir atsirastų teisingas, nes visada... Tai čia tarsi legitimizuojam tai, kas yra ten poilsio paskirties, taip, studijas taip. Kas prieš tai užimdavo. Taip, kuriems netaikomi gyvenamosios paskirties reikalavimai. Ten, sakykime, energiniai. Tai tik tais nesinorėtų ir aš manau, kad tai suvokimas tas, kad tai labiau apsimoka ir tai yra patrauklu ir kad tai yra gerai, nes tai yra nauja, tai turi garantiją ir turi, tai, sakykime, medžiagiškumą naują ir patvarumą ir energinę pusę. Tai ateis ganėtinai greitai ir tikrai labai greitai, bet iš tos pusės, kad tiesiog nesinorėtų, kad tai būtų susikoncentruota į kažkokius tai atskirus rajonus, paverst tuos rajonus būtent to ekonominio būsto rajonais. Tai man šito gal nesinorėtų, kas, sakykime, miesto planavime nebūtų taip padaryta, kaip yra jau dabar padaryta, sakykime, su kai kuriais rajonais, kur yra susikoncentravę daugiau to ekonominio būsto. Na, bet per pastaruosius 5, gal daugiau net metų mes matome kitokį, gal net truputį procesą, kuris irgi kuria galimybės affordable housing, tas vadinamas policentrizmo formavimasis, kuomet yra ne tik statomi gyvenamieji namai, bet iš karto šalia miksuojama su biurų pastatais, parduotuvėmis, tai gal tas konceptas jis jau po truputį Vilniuje tampa standartu, o ne getų statymų pakraštyje. Nes...
Taip, link to reikėjo irgi eiti, kad padaryti ne miegamosius rajonus, o gyvenamosius rajonus, kad tenais galima būtų gyventi, kad kiekvienas rajonas turėtų savo kažkokias tai ir komercinį infrastruktūrą, kuri tenais aptarnautų ten tą rajoną ir būtų ten smagu jame gyventi. Tai mes link to einame, eina Vilnius, eina Kaunas, sakykime, Klaipėda truputėlį vėluoja, bet kiti miestai lygiai taip pat prisijungia. Tai, manau, kad tikrai einame teisingai linkme, o iš to pozityvumo, dar prisiminiau visai neseniai, mačiau kolegos pristatymą, kuriam jisai demonstravo apie krizes. Tai jeigu ten žiūrint, aš nepamenu, kiek jisai tada, gal 20 ar kiek ten metų analizavo, tai realiai mes tik kelis metus neturėjom, kad nebuvo kažkokios tai baimės, kad va čia dabar kainos kris arba čia kainos labai stipriai šoks. Kiekvienais metais mes turėjom tai energinę, tai COVID-ą, ir kiekvienais metais, ten gal keli metai buvo tik tais, kur mes prašoko, bet šiaip kiekvienais metais. Tai iššūkių mes visada jų turėsim, gyvensim geriau, tai reikia taip manyti ir tada taip ir bus. Bet kaip suprantame, su tais iššūkiais vis susitvarkome, kaip Marius sakė, nepaisant to, kad trukdo vis tiek gerai ekonomika vystosi. Mūsų laikas baigėsi, man atrodo, dar turėtume apie ką kalbėti, bet jau viskas. Dėkui visiems dalyvausiems, dėkui visiems atėjusiems pasiklausyti. Geros dienos.